Sveiki gyvi visi. Kaip ir sakiau, sekantis video turėjo būti ant ledo, bet dėja. Šį kart mes ant vandens. Uždarinėsiu vėl sezoną, nors panašu, kad ilgai dar uždarinėsiu, nes su tokiais orais tai drąsiai bus galima plaukti ant vandens, ant didesnių ežerų. Šiandien bandysiu pagauti ešerį. Jeigu ešerio nerasiu, arba jis nekyps, tai įsimečiau ir spiningėlį lydekai. Vienu žodžiu, tikslas ešerys, bet jeigu pamatysiu gražią lydeką, tai pramesiu ir lydekai. Tai va, žiūrim, kaip bus. Ką, pirmas metimukas. Žiūrim, kad turim. Nu, radau ešerį, tai sakyčiau, kiek čia dabar, 12-13 metrų. Pasižiūrėsim. Ar tikrai ešerys? Kad ešerys, tai tikrai ešerys. Bandau ant balansyro ir matau, prieina graži žuvis. Pažiūrėsim, ar susidugundys balansyro ar ne. O, praeidinėja, duomisi. Nu. Dingo. O. Ne, balansyra nesidoma. Šitą. Oba, turiu. Ant balansyro nenorėjo. Uždėjau gumą ir turėtų visai neblogas būti ešeriukas. O. Nu, pažiūrim, ką turime. Aha. Aš čia turiu, ko aš čia taip nesirodo. Oi, tu peklą, kebra, pažiūrėkit, koksai. Jo, bet geras čia, eik tu peklon. Nu, hebrytai, pažiūrėkit, ant kokios sumos, po to aš jums papasakosiu daugiau apie ją. Kur tu, kok didumo. Oba. Eik tu savo, ką leidžiam, dar gumą šitą. Gerai, papasakos. Esu su žieminė, bet ant gumos. Parodysiu po to, kas gumytė, kebra šiaip gera.
įrašysim biškį. Įrašysim. Vat ir išbandysiu žieminį kroiksiuką. Gaila tik tai giliai, turbūt teks tos ešerius pasiimti. Nenoriu aš jų, bet ką, bandysim atgaivinti kažkaip. Gal kažkaip kažką. Nu. Kas čia motorgaidės grybauja? Ui, kiek čia apsisuka. Ko iš čia man taip? Nu, nematau dabar ešerio. Bandom prisikviesti. Nieko nereaguoja, neteina. Gal pamatys. Geras? O kolega traukia girtimoj valtį. Nu, matau gerą būrį, kodėl jis neprieina. Labą. O, fuck. Gerą turiu. O. Ai, gražus. Jo, yra. Ne. Blemba, ryte šalą valosi. Vožia gerai. Nu toks. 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 Sakyt ir nieko. Aišku, pusle jau. Dūriau pusę, pažiūrėsim, ar eis ar ne. Nu, ja, kaip mielas. Turiu. O, nuėjo. Fuck. Nu šitą dar nemačiau, kad kad nors apšiktų. Ant kepurės, bet, na. Gal man taip atrodo, nu to dar nematęs, kad girdė.
kolega stovi žvejo ir varnos aplink suko ratas ir žodžiu apšyko. Ką? Kaip sakai? Ok. Dar vienas gražus ešerys. Toks tuo. O, su nieko. Va, vėl tą patį gumytę. Leidžiam dar. Leidžiam dar, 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 dar. Matosi, yra keli ešeriai dar. Pabandysim juos suvilioti. Čia pastatoks ant paleidimo jau grinai. Oba! Stabdžių neužsukės. Oi. Nuėjus. Smagesnis. Jo. Bet kai žiebė ką, ir pasakysi, atrodo va žiema, sakys, kad nežiebė jie, žinai. Nekyla. Lemta ryti, su ryti reiks tą kažką daryti. A tai gali būti tas tepaliukas pašalui. Jis man irgi sukasi jam dar. Daiva pas tave? Abu garsyje. Toksai. Tai ir pagalvok, tu žiemą, ką? Žiemą. Nu, buvo sukilimas. Dabar biškį stojo, kol valą persirišau, nes nutrūko. Ir turbūt praknysau tą kibimą. Bet nieko. Na, holotą matau, kad čia jie malasi. Dar gal pavyks iškrapštyti keletą. Ešeriuks ar nedyckas.
man greinti tokios spalvos. Nu, gal vėl sujudės, nes čia kurį laiką kibimuko nebuvo, dabar gal. Gal vėl suaktyvės. Kibimukas buvo. Žepsojau. Stabdė nebuvo užsiveržęs. O. O, biškai gražesnis. Smagiai, kai gruodžio 13 diena, kai daug kas lipa ant ledo, pats irgi buvau savaitgėlį užlipęs, bet video nedariau, nes nebuvo iš ko daryt. O čia dabar, sai padorus ešeriukai kimba, nu va kokie. Kokie lampačiai. O. Tokie lampačiai. Visai geri. Visai geri. Nu, ar keliausiasi. Glemba šūts. Kaip negerai, negerai. Gal kas turi minčių, kaip tas... Negerai taip. Negerai. Nu, teks, kaip ir nelabai noriu, bet teks šį kartą pasiimti. Ai. Ai, kad tik negerai. Tai va tokia ir žvejyba, visai smagi, gaila tik, kad ešeriai iš gylio. Iššoka skrandukai ir neina atgal. Jeigu taip trumpai kalbant apie masaliukus, kas dirba, kokia gramatūra, tai realiai gramatūra 10-12 gramų, aišku, gylis 14-16 metrų. O kas liečiam iš masalų, tai pagavau ant visko. Ir dydis, ir ant didesnės, ir ant mažesnės nepastebėjau skirtumo, kad ant to ar ant to kiptų geriau. Paduodi ir sėda. Tik būna tokie momentai, kimba, nustoja ir vėl užeina. Nors tas pats ešerių būrys per echolotą mačiau, kad stovi vietoj. Niekur jis nedingsta. Tai va. Trumpai tiek. Dar padarysiu kelis metimukus. Ir kaitinsiu namo. Reikės savaitgalį atvažiuoti čia. Vėl panašu geri orai. Kodėlgi ne. Kol dar leidžia galimybės.
laukite kitų video.